Sveiki, mėly. Štai vartau savo senuką mobilų telefoną, bet filmuoja, fotografuoja irgi gerai. Ruošiuosi į kelionę ir galvoju, ką iš tikrųjų vežtis. Ar telefoną, tam, kad filmuot, fotografuot, ar vežtis veidrodinį savo aparatą. Aišku, dėl kokybės tai nepamainomas. Veidrodinį nusivežt su objektyvais, kurių tau reikia. Tai yra nepamainomas dalykas, kokybė. Ir visa kita, tai yra, nu, visai kas kita. Bet dėl svorio, dėl dydžio ir dėl to, kad nėra kur jo įdėti, nes reikėtų papildomo lagamino, kartais tenka atsisakyti šito gėrio. Todėl nusivežus mobilų, turbūt daugumas iš mūsų su jais filmuoja ir fotografuoja, kaip gaunasi jau visai kita kalba, bet porą patarimų, kaip geriau naudoti. Paprastai, jeigu prisimenu, mes turėjom vadinamas muilinės fotoaparatus, kitaip fotografijų vadinami kompaktiniai fotoaparatukai, tai mūsų mobilus labai jie panašus į tai. Prisiminkim, kad priekinė kamera paprastai fotografuoja, filmuoja prasčiau, o galinė geriau. Tad jeigu fotografuojam ar save, selfius darant, ar kažką kitą, stenkimės dažniau fotografuoti su galinė kamera. Toliau fotografuot panašiai, kaip fotografuodom su kompaktiniais aparatais. Kai jungta kamera, mes viršutinėm knopkelėm, kur yra garsas, tildomas arba garsinamas, su jom fotografuom. Mums nebūtina spaudyti ant ekrano. Ant ekrano spauskim tik tada, kai mums reikia suvesti ryškumą. Arba patamsit nuotrauką arba pašviesint. O kad nufotografuot, mums geriau būtų ir patogiau spaust būtent ant knopkės, kuri yra garsinimo arba tylimo knopkė. Jeigu mes tai paimsim, mes aparatą patį mobilų laikysim kur kas stabiliau ir nuotrauka tikrai bus ryški, mažesnė tikimybė, kad jinai sujudės. O jeigu laikysim kažkaip vieną ranką, tai aišku yra tikimybė, kad nuotrauka bus netokia ryški, kaip mes norėtume. Tai yra, kaip sakiau, du būdai. Pirmas iš to, kad laikyti tvirtai dviem rankom, spaudžiam ir fotografuojam arba filmuojam. Kai filmuojam, patartina nedaryti jokių tokių judesių filmuojant. Geriausia yra tiesiai. Jeigu norim į viršų, tai tik į viršų. Nedarykim tokio kreivom ir bangom filmuojant. Tai patartina geriausia, atrodo, vaizdas žiūrisi geriausiai ir žiūrovai, kuris žiūri, jam tai netrodo, kad kažkas banguoja. Žodžiu, kad jūros lyga nesusirgt. Dar kitas būdas, štai tokia yra stebuklinga lazdelė. Labai moteriška spalva, taip. Matot, labai tokia graži spalva. Ir stebuklinga lazdelė mums padeda kelionį ypač gerai. Kaip matot, tampa kaip trikojis. Aparatas mūsų, tai yra mobilus, puikiai įsistato ir galima fotografuoti būtent į tą pusę, kur yra geresnė kamera. Dabar, jeigu jūs pastebėsit, štai yra šitoj vietoj distancinis pultelis. Irgi lygiai tos pačios spalvos, su kurio pagalba mes galime nusifotografuoti patys save. Jei esam dviese, mums nereikia fotografuoti vienas kito po vieną. Ir nereikia nieko prašinėti, kad mūsų kažkas nufotografuotų. Štai mes turim pultelį, pastatėm. Aparate, tai yra ekranėlį, nustatėm ten, kur reikia, kur žmogus sėdi ir vieta, kur pačiam atsisėst. Viskas belieka spaus pulteliu ir nufotografuot. Nuotraukos aiškios, stabilios, nesujudėjusios. Patogu tuo, kad tu jį gali dėti bet kur, ant uolos, ant smėlio ir visai kitaip. Visai kitaip viskas įvyksta, nuotraukos ryškios, geros. Pultelį nufotografaut, kad jis nepasimestume, galima įdėti atgal įstatyti ir viskas. Nori daryti selfie stick, suglaudėm, ištempėm tiek, kiek reikia, galima pultelį spaust uždėtą ant pačios lazdos ir fotografuotis, o galima jį nuėmus. Ką irgi patarčiau, geriau laikyti kitoj rankoj, kad spaudant nejudint. Suprantat? Kad spaudant nejudint. Bet kai laikai tvirtai, stebuklinga lazdelė,
kitoje rankoje pultelis padeda stabilizuoti ir spaudi ir fotografuoji save selfies. Puikios, ryškios, gražios nuotraukos. Taigi, geras stabilizavimo aparatas, stebuklinga lazdelė, kelionė tai yra nepamainoma. Be šios lazdelės niekur negalima važiuoti, reikia visą laikę pasimti. Puikus dalykas. Turėkit omeny, tokios lazdelės ir kelioniai reikalingos, be jų kur jau te važiuosi. Tad trumpi tokie buvo patarimai. Turėkit, keliaukit, džiaukitės, darykit gerų nuotraukų. Iki sekančių kartų.